Alio, malio. Alio, malio. Labas visiems. Atvarėm į F8 outlet ir darysim savo antrąjį challenge'ą, kuris bus apsirengimo challenge'as. Apsirengimo challenge'as ir turime 8 lapelius, kuriuos surašė Anžela. Tuose 8 lapeliuose yra surašyta arba aprangos kodas, arba aprangos stilius, tema, ir Žygimantas nei vieno nežino, nes rašiau aš. Nežinau, turbūt vyrų ir moteris gyvenime taip visada vyksta. Ir man atrodo, kad tai bus antras challenge'as iš eilės, kur aš prasileisiu vienus vartus. Žodžiu, tai va, trauksime lapelius ir turėsim kiekvienam stiliui netgi 10 minučių kažką išrinkti F8 outlet'e. Žiūrėsim, kaip gausis. Galėsite jūs pabalsuoti komentaruose. Žodžiu, einam ieškoti, kur įdėti lapelius. Mes einam. Turim šiaip ir mažai šalia šavęs. Skrybelės. Duodu tavo šiukšlytės, prašau. Nu, tu mėgsti labai kišenės dėti. Jo, stabiliai. Laikau lapelius. Tu čia, žinok, mes nepraeisim taip lengvai, kaip tu čia vaikštai kiaurai. Ar šitaršta? Ruda. Ar kokia čia, ar čia pilka. Aš neskiriu spalvų. Kažką radai daugiau? Ką tik mundresnį. Gerai. Dėk. Tu žinai, kur koks? Ne. Nu ką, traukiam. Dabar traukia aš vieną. Ir einu iškoti. Taip. Nežinau, ar jis matas. Aukštinkoja, man atrodo. Galbūt, nežinau, gal jis matas iš visos kitos pusės. Romantiškas pasimatymas prie jūros. Nu ką, rekordukas rodo, be 24, tai aš be 14 turės pabaigti. O my god, čia vienintelis toks buvo, kur galvojau, kad tik ne aš ištraukščiau, kad tik ne aš. Ir galvojau, įdomu, jeigu Žygimantas ištrauks, tai ką jau man parinks, kaip jisai įsivaizduoja pasimatymą. Skaičiuotuvą. Skaičialkį jungia, Andžiai. Aš kartu skaičiuoju, kiek kainuos viskas, ką jisai man parinks čia. Chronometras. Plakardukas pradėjo jau eiti. Nu gerai, jums kamerą. Romantiškas pasimatymas prie jūros. Davai. Tai va. Mažiau, kad neturi laiko. 12 sekundžių praėjo. Duok man laikrodį gal geriau. O kaip aš žinosiu, kad tikrai 10 minučių praėjo? Duok dėdį to. What? Ašgi jau sukūdau. Jau jaudinti pradėjau. L tavo, ne? O ką moteris vilkti yra romantiškas dalykas? Per pasimatymą? Nežinau. Nesu buvus. Dydis dabar neskaitys. Kol kas tą paimtas, gal rasiu kitų. Aš labai blogas, aš to esu labai blogas, tikrai žinok, stilistas. Tai neteiskit manęs už tai, gal padarysiu. Kiek dabar matau pagal tos daiktus, kurios man išrinko Žygimantas, tai galiu pasakyti, kad aš rinkčiausi kitokią suknelę. Ir rinkčiausi pasimatymui ne kėdukus, o batelius, aukštakulnius. Man kažkodėl pasimatymas asocijuojasi su aukštakulniais. Parbėgo lyg pagrobęs daiktus. Viskas, baigėsi laikas. Aš manau, kad čia bus labai blogai. Tarasme, daug visko yra. Mano akis nemato nieko. Neklauskit, netgi aš bijau. Bet šaunuolis, parinkai viską, ką galima, tik žinoma, nežinau, ar viskas tinka. Aš padaviau savo damą jo aprangą. Romantiškas pasimatymas prie jūros. Nu ir žiūrėsim, kokia čia romantikė išlys. Jau girdėjau juoką Anželos iš ten. Įspėjau, kažką esu ne taip padaręs gyvenime. Kažkur yra suklysta ir padarytas ne tokių sprendimų, kokių reikėjo. Kaip sekas? O čia pumo kėdukai, kurios aš turiu juodu. Kažkur buvo ir geras sprendimas padarytas. Maži, tu man 40,5 dydį išrinkai. Nu, neradau greičius mažesnių. Aš paėmiau kai kurios daiktus tam, kad būtų... Maži, kas ką pamatė, dar paėmė. Beje, čia dar yra diržas. Sveiki, ką pardavinėt čia? Kodėl tu etiketas taip pasidėjai, taip ryškiai reikia pasislėpti? Nes... Specialiai, ne? Šiaip, taip, tai labiau atitinka paplūdimį. Gal rankinės tokias nesidėžiau, nebent aš turiu vietoj vaikino viską nešioti. Esmė, kad Žygimantas yra praktiškas. Viską, ką matė, tą ir paėmė, kad suknelė nenukristų. Visi daiktai tilptų, nes kam pirkti rankliuką, kuriame nieko nedaug, reikia imti didžiulį. Kedukai, kad prie visko visada tiktų, nesvarbu, kaip. Čia, kad nesušalti ir taip pat spalva tokia, kad tiktų prie visko. Nuo saulės, tai žinoma, kad nuo saulės. O šitas dalykas, tai man pačiai patinka. Kiek vertinti, pavyzdžiui, balus? Derinio parinkimą. Stilisto būtent paslaugas. Tavo stilisto paslaugas. Reikia nuo 0 iki 10. Taip. Aš nenoriu pykti, supranti. Tai yra patenkinamas pažymys. Mokyklai 4, bet 5. Bet esmė, tai yra patenkinamai vien tik dėl to, kad tikrai atsižvelgta, kad tai yra į paplaugą. Bet kažkodėl neatsižvelgta į mane. Kiek jūs vertinat šitą aprangą? Parašykit komentare. O dabar žiūrim toliau. Anžela trauk savo pirmąjį lapelį ir išrink kažką man. Kol pakeičiau Žakui ratus, talandžiai ieškojo drabužėlių Žakui. Šiaip rimtai, čia yra daug dalykų vaikams labai. Kažką gal išsirinksim. Gerai, maži viskas, netėmėm gumos. Let's go. Tratata, nedavas. Trauk, trauk. Ką norėtum ištraukti? Aš norėčiau ištraukti aprangą Anželai. Smart casual. To, turbūt čia lengviausias, ne bus? Bet netaip įdomu. Guliu tą kitokį, ne? Ne. Nutraukė nori antrą. Nu. Smart casual. Nu gerai, viskas smart casual bus. Smart casual, supratau. Viskas, einu. Alau. Laikų reikia nuimti tau. Paleisti, viskas važiuojam. Imk laiką turės. Sakyčiau, kad reikėtų pirmą vyrų skyrių atidaryti laiką matuoti kaip tau dar. Gerai, gerai, viskas 10 minučių štai. Tau lengviau? Man lengviau? Taip. O kodėl? Ne? Nu, kaip sekasi? Ne taip ir lengva. Bažiukai, aš tai tau padėjau, o tu man tai tik žiūrėjau. Tau tik su kelniam būna. Storam, kad būtų parašyta. Storam. Šventinius tavo išrinkau. Šventiniai būna tik vienam kartai tokie. Tas kaip būna. Su družėm. Davai tau prikolinu, tai parinksiu. Gražu. Ką? Gražu. Nu, bet tokiu stiliovai. Nu, bet tai gražu. Geras dalykas yra dėl šios parduotuvės, kad čia mes imam tik brandus. Pavyzdžiui, šitas yra iš Gečienės. Ganta daug prekiai yra vyriško. Tik čia mažiukai, tu pasidėkit, žiūri dabar 3X man farks. Aš dar nesu toks didelis. Ačiū tau. Kaip sakant, pusė minutėlis. Jė, tavo stiliukas parintas žada gražiai atrodyti. Nu gerai, viskas einam. Aš tai kairį visą laiką. Bet čia tą tašę iš tikrųjų paėmiau vien tik dėl to, kad tu pasakei. Jos nereikia dėtis. Pamatys, aš laimėsiu. Pats lėtis savo žodžiais. Na, išeik. Kad fainai. Kur tą paslėpiai? Va. Čia reikėtų, jo, palaidai labiau. Saipų? Batai gal, kai man netinka. Rimtai? Ar tinka? Žinot, yra tokia viena tiesa, jeigu moteris sako, kad tinka, tai reikia patikėti ir daugiau nieko nedaryti. Challenge'as ir yra tame, kad ar tau patinka, tinka. Nes man tai žiauriai fainai atrodo. Ne, iš tikrųjų, sako, rimtai fainai, man patinka. Mano stilius, pavyzdžiui, nebuvo taip įvertintas, nieks neėjo prie atskiros sienelės filmuotis. Tu likai nepatenkinta mano stiliu? Ar patiko, ką aš buvau prengęs tau? Aš vertinau patenkinamai. Teigiamai vertinau. Mažiukai, tai kokį balą duodi? Aš tai tau tikslų dėjau. Kiek? Patenkinamai. Tai yra, jeigu mokyklinis 4, o jeigu universitetinis 5. Tai man 4 davė. Tu nekerstauk, mažiukai, jeigu tau patiko, tu maivaisi prie veidrodžio. O kai tu maivaisi prie veidrodžio tiek ilgai kaip dabar, tai reiškia, kad tau patinka. Todėl nemeluok. Kadangi yra kur tobulėti, 9 tebūnė. 9? Rimtai? 8, bat norėčiau. Ne. 8. Nu jo, batai man labiau jie. Cool. Aš tai matau. Nu ką, baigiam savo dvikovą, baigiam savo challenge'ą. Ir aš prisipažįstu, kad aš nelygioju kovoj. Papirkti visi teisėjai buvo. Ir aš pralaimėjau. Papirkti teisėjai? Aš pralaimėjau, aš manau, iš tikrųjų nuleista galva. Aš sutikčiau, jeigu tu mane papirktum. Gerai, papirksi kitą kartą. O kaip jūs galvojate, kas laimėjo, kas geriau aprengia? Pasakykit tiesiai šviesiai, ką galvojat ir parašykit komentaruose apačioje. Taip pat nepamirškite subscribinti šitą mūsų kanalą ir mes greitu metu padarysim dar vieną savo poros iššūkį. Sekite mus taip pat ir socialinėse tinkluose Instagram. Anžela Adamovič, Gečienė. Jau. Žygimantas G. Followinkit, būkit su mumis kartu ir mes būtinai stengsimės jūs pralinksminti. O dabar dar kartelį. Subscribe. Nu ir dar vienas. Dabar tikrinti tokią vieną.